centras. Čia rūbinės yra, ne? Pasidalinkite, kas į kokį norite, bet pas mergaitės negalite neiti. Ten bus pilna vietų. Šiandien turime smagią dieną. Turim vieną iš pasiruošimo užbaigiamųjų ciklų, ne? Pasiruošimo Lietuvos čempionatui. Čia susirinko patys geriausi mūsų karate šodano mokyklos sportininkai. Keturios, trys, dar greičiau, dvi, viena, vienoje. Ateinančias dvi savaitės, ne, nesusirtumėt ir
kad gerai sustartuotumėt kiekvienas pagal savo galimybės čempionate. Vakada? Vakada. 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 Vak